Tai sveiki. Šiuo metu esu Užupyje. Ant kalno. Užlipus ant kalno. Atsiveria vaizdas į Vilnių, į Vilniaus centrą. Va čia yra Vilnelė. Teka. Taip. Ten yra. Nu, ką, mes turim vaizdą į Vilnių. Taip. Ten matosi televizijos bokštas. Tikrai visi žino. Senamiestis visos. Taip, tik kad tai oras, kaip visada. Pas mus lyja ir nėra saulės. Va taip. Kam patinka tokie video, kelionės po Vilnių, galit prenumeruoti mano YouTube kanalą. Užsiprenumeruokit. Tai va, dar ką mes čia matom, Gedimino pilį. Biški medžiai yra. Tai mes parodysim iš. Žalia žaliuoja, palyja. Va, kur mūsų pilis. Kalnas laikosi, dar biški griuvo. Va, laikosi. Tai va. Aš biškį pastabdysiu ir pratesiu. Gerai, dar užlipau biškį aukščiau. Bet medžių vis tiek sustoja. Tai va, Vilniaus senamestis. Tuoj čia viskas sužaliuos, tai tada matomumas dar bus prastesnis. Kol kas visai nieko. Tai va. Va, Gedimino pilis. Tamsoka. Tamsoka. Kažkaip oras atšalo. Vilnius City. Vilnius Old City. Town. Tai va. Ten apačioje Vilnelė. Nu, aš esu kalno. Kalno, galim palipėti aukštyn. Kažkoks tai bokštelis dar net yra. Va. Toks bokštelis yra. Na, užlipam dar aukštyn. O, supynės yra. Va, supynės. Tokie vietėliai įdomi viena. O, kažkasėjo miškė. Va, supynės yra, medis. Su drėve. Pažiūrim, kažkai gero. O, užrakintas šitas bokštas, matai. O, kaip atsiveria. Čia šitas užrakintas. Taip, pasižiūrim. Nu va, mūsų Vilniaus panorama visa. Tai bokštas tolimoj. Na ką, reiks atvažiuoti čia naikiai saulė tą dieną, dabar tai čia nieko nesimato. Visoka. Toks mūsų Vilnius. Taip. Na, apeinam aplinkui. Pažiūrim, kas čia gera. Taip, va čia Užupis yra. Čia yra apačioj Užupio gimnazija. Krivių gatvė. Čia atvažiavau Krivių gatvę. Čia biški yra tokių darbų. Tai va, nebuvau čia niekad ant šito kalno, tai visai neblogai čia gavosi, tokia aikštelė daug, čia greičiausiai daug kas renkasi jaunimas, tai čia medžiai visai nepasimato. Gerai, pastabdausiu dar biškį. Ai, dar vienas ypatingas daiktas yra, čia yra pririštas trosas, galima reiškiasi užlipti ant šito daikto, ant šito bokšto. Tai aš jums parodysiu, va. Galima jau užlipti. Na ir tada vaizdas jau geresnis. O kažkas čia padaręs. Čia yra Užupio Respublika. Tai va. Galima šitą užlipti. Na ir tada atsiveria vaizdas neblogas. Čia turbūt taip ir daro visi. Taip. Gerai, biškį sustabdo. Geras. Tolumai matosi, formuojasi jau kamščiai. Automobilių. Lempo švyti, tai va,
Tokia pas mus diena įvyko. Va, pažiūrėkit, kaip čia gražu, kaip čia aukštai. Taip. Toks mūsų Vilnius. Na, šita vieta visai nebloga čia. Video daryti, nuotraukas kokias, tai kažką tai čia daryti. Tai turbūt šiandien tiek. Kam patinka tokie video, užprenumeruokit mano YouTube kanalą. Na ir ką, susitiksim, kaip sakant, iki Zeramisen. Iki. Subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Subscribe, thanks, iki, iki, visiems iki.